buvo, bet kada greičiai sulėtėjo, kada, kaip čia pasakyti, mulė prisiduoda, tada vėl. Baigėsi mano kontraktas, man nėra kontraktas. Nu, niekam nebuvo pasakyti, kad šie metai paskutiniai jau prieš niekam nesakyti, niekam nesikeičia. Nu, niekas nesikalba, kai, žinot, 10 metų rinktiniai, tai tikrai gražus laikotarpis buvo ir skurdžių pralaimėjimų, gražių pergalių ir viskas galvoju, aš džiaugiuosi, didžiuosi, man kojimas pavyko, kai kas nepavyko, bet nu ateina laikas, kad kažkas turi susitikti. Jiems pradėti jūsų visgi atsiresniais, aš galvoju, kad Lietuvoje labai daug yra trenerio ir tikrai buvo daug kartų, kada keitėsi trenerį ir niekas nesusitikti. Apskritai gal taip vertinate patį olimpinį turnyrą krepšinio, kai susidėstė vietos? Nu, šiaip favoritai visi buvo priekyje, negali pasakyti, kad kažkas buvo kitaip. Įdomia taktika, savai pasirinko antrą kartą. Bet vėlgi jų pasirašymas visiškai buvo tokios nebūtų. Ta prasme, pasaulio čempionatė jie iš ketvirtos vietos ir šičia jie iš ketvirtos vietos. Aš sakiau dar prasidėjus kaip turnyrų, kad NLPO grupė ketvirtą vietą yra pati geriausia. Kodėl? Todėl, kad pirmos negali užimti, o antrą, trečią vis tiek kažkur sutinka su Amerika greičiau negu ketvirtą. Tai tos prognozės yra